Labą dieną, labą dieną. Palauksim, kol kas nors prisijungs. Labą dieną, labą dieną. Šiandien pas mus bus korekcija. Mes nusiemėm medžiagą. Aurelija, kiek beveik 5 savaitės, ne? Rytoj būtų buvusios 5 savaitės. Realiai atšokimų nebuvo. Vieną nagą, du nagus nusimušus. O jokių atšokimų nebuvo, tai va mes pasiruošėm, nusėmę medžiagą, dabar dulkes nusivalysime. Šiandieną pas mus darbas vyks su cover geliais, vienais populiariausių mūsų linijoje geliais, tiksotropais, coveriukais. Aš gal biškį. Tai va, oi, pasaugok nagus, nebaksnok į mane, aureliečiai mane baksnuoja. Tai va, šiandieną dirbsim su coveriu antru ir pirmuku. Parodysiu spalvytas, oi, šitas naujas, neišpakuotas dar. Geliukas. Ar dirbat kas nors merginos su coveriu? Su coveriu pirmuku, antruku? Nu ir kaip tyčia gražiai nenusiplešė čia man. Va. Coveris 2 spalvytė. Tokia graži, natūrali, rausva, o kažkas laiką paspaudė. Graži, tokia natūrali spalvytė. Coveris 1. Štai tokia spalvytė, ne? Jinai yra rausva su nudu maišyta. Kažkaip nepataikau aš čia į tą kamerą. Arba kai rodomu, tai blogai atsuktai. Va. Coveris 1, coveris 2. Tokios 2 spalvytės. Ir ką, gal nedėlsim ar ne ir pradėsim darbą. Jeigu turit kažkokių klausimų apie būtent šituos galius, su kuriais šiandieną mes dirbsime, tai prašom, klauskite. Mes pasistengsime atsakyti jūsų klausimus. Nusivaliau dulkytę, šiandien va porą nagiukų mes jums parodysim. Oksi freshnerį prasitepsiu. Prasitepiu Oxy Freshnerį, tada pasiemu Oxy Bonder. Prasitepiu su Oxy Bonder. Bazę naudosim šiandieną Ultra Bond Base. Šiaip iš tikrųjų, šita bazė tai mano darbė tai pati populiariausia. Aš ją visą laiką pagrindę naudoju. O, jinai tokia skistoka yra. Va, Oxy. Ultra Bond Base Gel. Jau matot, kiek čia išvalgyta jos ant nagų. Mano darbė, jinai pati populiariausia, aš ją labiausiai naudoju, man labiausiai patinka jos konsistencija. Jin tokia skista, turinti savyje bonderio priemaišų. Jos labai, kad planai kudai tepti, tai tikrai nereikia. Ir su jie yra svarbus dalykas, kad mes turim ypatingai gerai visur prieiti, kai jinai yra atskistesnė, ar ne? Visur prie šoninių volelių, prie kutikulinės zonos.
Nes aš pati pastebėjau, kad vat, jeigu šiek tiek ten sparčiau dirbam, užsipliurpiam su klientė ir neypatingai atsargiai ir atidžiai tepame šią bazę, kažkur tai jos trūksta, tai jau kada užsidedame medžiagą ar ne, ir kada jau dildžiuojame, iš karto būna tokie mikroliftingai. Tai yra labai mums svarbu užsitepti bazę. Gerai, gal užsitepa mane ant visų. O, pukas. O šiaip, kas liečia, ta prasme, laikymą, nežinau, aš esu patenkinta, pas mane yra įvairiausių klienčių. Ir kurios mažiau dirba, ir kurios daugiau dirba, ir kažkaip tai, nežinau, aš esu tikrai patenkinta laikymu, nesusiduriu su kažkokiam tai problemom nelaikymu. Daug maž visos išvaikšto. Mėnesį ir daugiau, yra kas ir dar daugiau išvaikšto iš klienčių kišamiliam. Ar turit kokių klausimų? Klauskit merginos, kol esame čia laive apie coverus, apie Ultra Bond Base, bonderį, freshnerį. Kas įdomu, klauskit visus klausimus, atsakysim. Va, teptuką irgi naudoju oksį. Jeigu šiaip pasižiūrėti, labai patogus plaukas, ypatingai, nu, man patinka be galo su tiksotropais, jis toksai ilgesnis yra. Negu standartinis ovalas, jisai, vat, jo plaukutis yra ilgesnis, bet tuo pačiu nėra, kad būtų labai toksai putlus, kaip būna kiti šepetėliai tokie labai putlus, ar ne? Ir labai to gelio, tas putlus plaukas labai tą gelį į save paima. Tai va šitas teptukas to neturi, to nedaro, jisai va yra toksai plonesnis, ilgesnis, labai patogiai dirba sioksi. Čia aš dirbu su numeriu 6, yra numeriukas 4, kas mėgsta mažesnius, nykštį dar atskirai. Su Ultra Bond Base, kada dirbam, tai įkišam ar ne 60 sekundžių, aš šiaip mėgstu palaikyti 90 sekundžių bazę, nes ne jau labai to lipidinius sluoksnį tokį išreikštą turi. Ir nykštį visą laiką dar atskirai 30 sekundžių įkišau, užfiksuoju. Tai va, štai tokie va toksi nuostabiai teptukai. Labai patogus darbui, iš tikrųjų, kas nebandė, tai tikrai siūlau pabandyti. Labai malonus darbui. Labai. Jau seniai tokį, ta prasme, teptuką esu su nemažai dirbusi kuom ir kompanijų, ir teptukų įvairiausių brandų, bet kol kas, nu, neveltų šis teptukas ir yra oksi kompanijoje, nes jisai tikrai toksai išskirtinis yra. Taip, išdžiuvo. Aš labai mėgstu nusivalyti Ultra Bond Base lipnų sluoksnį. Tai įtakos jokios laikymui tikrai neturi, ar ne, nes mes tepiam freshnerį, mes tepiam gruntą, bonderį ir bazę. Jau įvyko sukibimas su natūraliu nagu. Tai va, pirmą nagutį mes darysim su coveriu 2. Šiek tiek pasiemu ant teptuko, coverio vat ant ruko. Tokį lašiuką, kad tiesiog prasitepti plokštelę. Pasidaryti bortelius. Ties kutikulinę zoną vat tokius prisistumiu bortelius. Ir šiek tiek ryškesnius bortelius ties šoniniais voleliais. Tada pasiemu didesnį burbuliuką medžiagos.
Štai tokį. Dedu ties plokštelės centru. Pašildu. Ir ties kutikulinė. Opa, pristumiau, atitraukiu. Pristumiau, atitraukiu. Pristumiau, atitraukiu. Pristumiau, atitraukiu. Pristumiau, atitraukiu. Pristumiau, atitraukiu. Ir aš nusivedu tokią tiesiąją. Šuniukus paskui užsipildėsiu. Pasižiūriu į šoną. Ir tada šoniukai. Vienas šoniukas. O, ištirtuoju pirštą. Kitas šoniukas. Nu, kur čia pirštą, tu šiek tiek išterliojau. Ir man dar žiūriu, truputį laisvame krašte trūksta medžiagos, pakelimo. Dabar mane tenkina, matot, kaip gražiai išsilygino. Medžiaga. Ir šis gelis niekur nebėga, neteka, nors yra tikrai labai karšta. Sveiki, Gitana. Yra tikrai labai karšta. Ne tik pas mus, bet jaučiu ir visoje Lietuvoje. Tai vat, nu, kur priliečiau prie odos, ten jau ir linkęs jisai yra tekėti, bet šiaip neteka, kišam į lampą. Tai čia yra labai didžiulis pliusas, ar ne? Nes va tik su tropos tom ir skiriasi, kad jeigu jūs paimsit paprastą savaime išsilyginantį gelį, ar ne, tai jisai teka, jisai bėga tokiam karštyje ir su juo yra susitvarkyti, ta prasme, nu, pakankamai sudėtinga, jau turi būti arba labai įgudęs arba ant tiek pripratęs prie to savo produkto, kad tu paskui tą gelį suspėtum. Jau, o tiksotropas, jisai tas gelis, kuris prisitaiko prie tavęs kaip meistro. Jau tu gali su juo pasižaisti, tu gali pasižiūrėti, kur ką tau reikia, ten ar laisvą kraštą šiek tiek kilstelti, ar ne, ar tarkim apekso zonoje tau gelio trūksta. Ir tu gali jį pastumti, paformuoti, pasitvarkyti, pataisyti ir nebus tai kažko, kaip pasakyti, nesukels tai problemų, kad pradės ten tekėti ar dar kažkas tokio. Tai tikrai va šita konsistencija to gelio, nu, labai įspūdinga yra. Ne, pirmo sluoksnio bartelio į lempą nededu, kad man ties kutikulinė zona, kad gražiai susivaikščiotų, susistumdytų ties kutikulinė zona. Va. Toliau pasimsim, ar ne, cover pirmuką. Dėsim cover vienas. Irgi pasiemu va šiek tiek, ne, kad borteliui prasitept. Prasitepiau. Ir pasiemu tada va jau šiek tiek daugiau medžiagos burbuliuką. Ir vėl užsidėjau ant centro. Pasakau, ties kutikulinę zoną. Pristumiu, atitraukiu. O, burbuliuką pamačiau. Va, susprogdinau. Ir vėl nusivedu per beveik visą nago plokštelę aš tą medžiagą.
Ir tada šuniukai. Ir laisvas kraštas, kad būtų man pakilęs. Pasižiūriu iš šono, man tinka, patinka, va ta ne, cover vienas. Ir karšta, va, įsivaizduojat, yra šiandieną irgi virš 30 laipsnių šilumos. Patalpose neturim nei kondicionieriaus, nei nieko, tiesiog dar langas atidarytas. Tikimės naiviai, kad jis grįna oro per tokį karštį. Va, bet nebėga, neteka niekur šitas gelis. Niekur nebėga, neteka. Čia toks yra išsigelbimas tam tokiam greitam darbui, va tokiam nagučiam. Kišam į lampą, Aurelija. Tokiam greitam darbui. Greitom korekcijom. Su šitais geliais merginos galima atlikti ir korekcijas be dildžiavimo. Irgi tikrai puikiai ši technika atsilieka. Nėra jokių problemų. Coveris vienas ir coveris antras, ar ne? Coveris antras tokia rausvesnė spalva. Coveris vienas yra rausva su nudu. Man ir viena ir kita spalva labai patinka. Ir viena ir kita spalva tikrai labai labai patinka. Jeigu turite daug klienčių, ar ne, ir yra daug tų tokių skirtingų odų, tai palanku turėti ir paranku turėti du atspalvius, kad būtų galima pagal klientės rankas, ar ne, kamufliažą priderinti. Taip, džiūna mūsų coveris. Kol džiūna, mes klausom su Aurelija Eurovizijos dainų. Taip, cover vienas, cover du, mūsų vieni iš populiariausių produktų. Kaip ir matėt, ar ne, kol tuos du nagučius darėme, kad tokiam karštį, virš 30 karštis, patalpose gyvent neįmanoma, trūksta oro, norisi nedirbt, o būt prie vandens ir gaivintis vandenyje. Bet coveris vienas ir coveris du atlaiko netgi ir tokias situacijas, kaip didelis karštis ir visiškai netrukdo mūsų darbui, o padeda mum. Jeigu tikrai esate dar netradusios ar ne va šitų geliukų, tai tikrai siūlau pabandyti. Nustebins jūs. Per didžiausius karščius dirbsit savo ir neturėsit problemų. Niekur nebėgs, niekur netekės. Susitvarkysit ko puikiausiai. Nuvalau lipnumą. Tai parodysim, bet ar ne spalvų skirtumus. Fone, gal mano pirštinės fone, ar ne? Čia yra cover 2, čia yra cover 1. Cover 2, cover 1. Dabar žiūriu, kaip cover 1 blizga, o cover 2 neblizga. Kas čia dabar taip įdomiai. Kažkaip niekada nebuvo atkreipus dėmesio, gal lipnumą blogai nuvaliau. Jo, bet taip yra. Cover vienas kaip blizga, o cover du neblizga, matot. Naujas mūsų atradimas šiandieną. Aurelija irgi žiūri. Galvoja, kas čia dabar per do magical. Tai va, niekur niekas nenubėgo. Puikiai. Kipsim į dildžiavimo procesą, ar ne? Dildžiuojasi labai puikiai, minkštai. Dirbame su paprastom dildėm. O, labą dieną. Gilo nemačiau pradžios, gal galite pasakyti, kokia kaina šių gilių. Aurelija, tu esi kainų specialistė. 15 ml kiekis kainuoja 13 eurų.
50 ml kainuoja 33 eurai. Meistrams taikome 10% nuolaidą. Tai atitinkamai gaunasi 11,70 ir 29,70. Va, štai tokios kainos. Nu, kainos irgi geros. Produktas geras, kainos geros. Karščio nebijo. Tai va, nu ir ką, dabar dildžiuosim, ar ne? Tai pirmo cover 2. Kadangi pas mūsų kliento ovalas, ne, tai tiesiog šonės. Oi, man čia iš tos pusės biškį sunku, bet nieko tokio. Truputį šoniukus pasidariau. Pasiovalinu iš karto. Lengvai. Aikštutė. Vieną aikštutę. Antrą aikštutę. Trečią aikštutę. Man dar labai patinka, kaip Tatjana Makarova vadina, granionai stakan. Į savaitės pabaigą vat, visą laiką tas terminas kažkaip tampa populiarus. Bet labai pūstas ištraukėjas, labai garsiai bus. Ne? Ai, čia tiek tų dulkių, tiek čia tų dulkių su to coveriu, kad visai nebaisu ir be ištraukėjo padilčiuoti. Taip, sveiki, Giedrė. Anglijoje platina Inga Girnytė ir Raimonda Muraškaitė. Dvi merginos, mūsų labai puikios, iš tikrųjų irgi dirba su oksigeliukais. Gali bet kada irgi visokius klausimus atsakyti, labai draugiškos, fainos. Tai galite vieną iš jų tikrai kryptis. Abi dvi instruktorės puikios ir kursus veda. Tai va, tokios aikštutės ar ne, nu ir ką. Ir su dildės plokštumą. Vieną pusę. Kitą pusę. Išlyginu tas briaunas, ar ne, kur pasidariau. Šitam etape jau, kada pasidariau, mėgstu atsisukti kliento pirštą ir pasižiūrėti, ar mano tas forma ovalas yra tiesi ar graži. Mes paskui, kada padarysim nagučius, merginos įkelsim nuotrauką, padarysim. Labą Živilę. Dildžiuojasi labai minkštai merginos, iš tikrųjų. Labai minkštai dildžiuojasi tas mūsų gelis. Ne, kol kas kutikulinės zonos ar ne, neliečiu. Ir dabar tada švelniai, su švelnesne dildės puse, pasidalinu kutikulinę zoną į... Oi, nesimato. Į dvi pusės. Ir tada apdirbinėjau vieną pusę. Švelniai keliauju, atitraukiu volelius klientą. Vieną pusę. Ir kitą pusę taip pat ateinam. Nespaudžiu, tiesiog vant glostu aš tą kutikulinę zoną mūsų. Nes jau visoms seniai žinoma, kad iš tikrųjų tas agresyvus daldžiavimas ties kutikulinę zoną gali pridaryti mikroliftingo. Atšokimų ir kurių mes dar nematome, paskui vat klientas ir praeina savaitėlę pradeda jausti. Tai tiesiog švelnus,
dilžiavimas. Nereikia mums čia labai to agresyvaus dilžiavimo. Štai toks nagutis. Iš apačios beliko mums išimt materialo ir bus viskas. Einam prie sekančio. Prie cover 1. Spalvytės. Mirkai išsitrauksim, pasimatuosim. Taip, 6 su trupučiu. Ir čia 6 irgi su trupučiu. Tik tas truputis šiek tiek didesnis. Taip, va šitą mums dar reikės paskui pasitrumpinti. Ir vėl aikštutė. Nu, bet tikrai kaip blizga cover 1. Tiesiog matot, kaip blizga. Viena aikštutė, antra, ovalas ar ne, šiek tiek spusteliu į laisvą kraštą. Ir vėl. Viena pusė. Kita pusė. Šiek tiek pasidarau, vėl atsisukau, kad galėčiau susižiūrėti, koks šitas vaizdas mūsų to nago. Man truputį jisai per smailus yra, nes šiandien darau tą tokį saloninį ovaliuką. Taip, pasitvarkau formą. To savo saloninio ovaliuko ir dar iš tikrųjų galiu šiek tiek pažeminti. Ar ne, saloniniai nagučiai, jie turi teisę šiek tiek leisti žemyn, nuo apekso ar ne zonas, nereikia tos griežtos tokios tiesiosios. Tai dėl to aš dar kartelį turiu materialo ar kartelį. Pariu pro aikštelę. Kažkas čia mums per langą kalba. Taip, va, dabar man patinka, aš gal uždarysiu langą, kad čia mums nekalbėtų. Ir tada mes keliaujam vėl prie apex zonas. Vėl pasidalinam ją pusiau. Į vieną pusę. O, Jėzų, tu Marija. Ir į kitą pusę.
Galima dildžiuoti, ar ne, ir angalių pagalbą. Viršutinę zoną. Apsijimu čia, ne, kur. Su eglutė. Šį kartą tokią mėlyną eglutę pasiemu, nes tokia švelnesnė yra. Švelnesnė tą mėlyną. Nu, jūs labai išplaukėjo tam panagėm. Tengiamas natūralų nagą išimti, ar ne, gerai. Neliktų jo. Kur reikia suapvalinam, ar ne, ištresnius kampučius. Kurie mums liko. Dar kartą atsisukam. Apžiūrim. Aš mėgstu va taip užsidengti, kad matyčiau, ar mane tenkina forma, ar viskas yra su ja gerai. Gal vienoje vietoje prisikabinčiau. Tai tiesiog labai švelniai. Paglostau tą vietelę. Tai va, tokia. Atrodo, gloščiau tą vietelę, nepilnai dar pagloščiau. Kad gautis ar ne, viršutinė, ar ką man tiesi graži. Dar kartą pasimatuoju. 6 su trupučiu. Taip. Nusivalom dulkes. Dulkytes nusivalom. Ir šiandieną Aurelija išsirinko spalvytes, prasistumdau.
su atstumtuku. Oi, kaip karšta. Nežinau, 8 tas nagus Aurelė pasidarys pat. Ačiū. Aurelė išsirinko žalę ir baltą spalvą, tai iš tikrųjų, kadangi tokį turiu sumanimą, kad kojytės jinai lakuos baltą spalvą, visus pirštukus, nes o rankas nori žalę spalvą, sako, tai kad nebūčiau Fiona iš Šreko, sako, reikia nu kojas baltai ir ant rankos tą po vieną nagiuką irgi baltos spalvos. Tai va, mes lakuosim 0-2-4 tokia žalia spalva. Nu, labai įspūdinga spalva. Plemba labai gražios tos dvi žalios yra oksilinijai. O kita spalva 0-0-1 baltas spalvytė bus nagiukas. Matau klausimą, kaip su dehidratavimu esant kiems karščiams reikia daugiau dėmesio tam. Šiaip iš tikrųjų, pas mus dehidratorius jis yra sustiprinto veikimo. Tai jo tikrai pilnai užtenka, žinokit, vieno sluoksnio. Nes jeigu taip, kas dirba su mūsų dehidratorium, galbūt pastebėjo, kad tarkim, jeigu kitos kompanijos užtepamės dehidratorių, jisai taip labai greitai nudžiavina nago plokštelę, tas procesas įvyksta tenai sekundžių reikalo. Jau galbūt net milisekundžių reikalo. O mūsų dehidratorius jisai giliau ištraukia tą drėgmę, tas procesas vyksta šiek tiek ilgiliau. Prireikia keletos sekundžių, vat jeigu mes jau užtepam, ar ne, jo nereikia labai kudai, jo šiek tiek gausiau, bet jisai savo darbą atlieka puikiai. Tai kad užakcentuotis va šitą veiksmą, tai kaip ir gal ne, nereikia. Jeigu naudoja toks, tai su to klausimu, nes jisai yra tikrai sustiprinto veikimo, tai no problem, viską padaro puikiai gerai. O kaip merginos, ar jūs per šiuos karščius su pirštinėm dirba draugaujat, nes pas mane visus rankos matot, aigina savo šlapės tiesiog. Ir šiandieną visą dieną dirbsiu, vakar išinginę turėjau, o šiandien visą dieną dirbsiu. Tai aš jau kažkaip galvoju, kaip čia man seksis per tokį karštį dirbti. Va, ne? Vienas sluoksnio, ko puikiausiai užteks. Ko puikiausiai užteks vienas sluoksnio? Šiaip labai skoninga, stilinga spalva. Netgi tos, kurios nemėgsta žalių spalvų, tai žinokit, nu čia yra kažkas tai. Čia yra kažkas tai wow, kažkas nerealaus. Čia tokia žalia yra, kad jinai tobula, jinai labai be galo stilinga spalva žalia. Taip, kiek milimetrų storio laisvo nago plokštelė? O, galėsim pamatuoti, turim matuoklį. Su plonu teptuku neapsieinu, aš atsitraukiu. Kur man reikia timti, nu, dar laisvą kraštą, tą tokį perteklių nuimu. Ir tai dar man čia per daug to lako, vat ant tiek pigmentuotas spalvas, kad ir tai man dar yra čia per daug lako, norisi man jį nuimti, kad jo nebūtų. Tai va, vienas sluoksnis, vienas vienintelis sluoksnis, lempa. O aš per tą laiką surasiu savo matuoklį. Ir pamatuosim. Taip, transliaciją, tai žinokit, paliksim. Transliaciją paliksim šiandieną.
Tarp kitko, iš tikrųjų labai greitų laikų, šiek tiek daugiau negu už savaitės. Šiandieną vat užtepsim mes tą topą, irgi parodysim. O oksiliniai atsiras top coat, no wipe, topas be lipnų sluoksnio, ar ne? Puikus šiaip rezultatus parodė. Dabar perskaičiu komentarą, mėgstuką, žanetuką iš šoną ir į bikinį. Oi, kaip norėčiau, bet plemba dirbs iki 7 šiandieną. Reik gražint klientes. Taip. A, nepagauna. Taip. Nepilnai, be 2 dalių milimetras. Jo, be 2 dalių, gal pasukim į šoną, ką matytus. Be 2 dalių milimetras, laisvas kraštas. Nu, man nepatinka, ta prasme, stori nagai. Aišku, yra tų klienčių, kurios nenori, kurios daugiau dirba ir sako, ne, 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 man prašau, nedaryk tokių planų. Tai šiek tiek vizualiai palieku storesnius virš milimetro, bet iki 1.5, bet nedaugiau. Nepatinka. Man nagai, kad man visas nagų grožis slypi, kad būtų jisai išplonintas, jisai būtų plonas ir paskui, kad būtų apeksas. Gražus, toksai stilingas, tas toksai grinai balansinis tas taškelis, nei per daug didelis, nei per daug mažas, vietoj, laiku. Baltas palvytė. Balta spalvytė. Tiesiog stengiuos net nekvepot. Į lampą. Tau blizgučio reikės. Kur tas blizgutis? Ką paukoti? Nu, paukosim. Paukosim tą teptuką. Šiuo kitokį. Reikia dabar surasti. Tą teptuką. Ai, tai reikia tokio, ne? Ne. Kvadratą aš turėjau. Paimsiu tą, panaudosiu.
Aurelija nori tų blizgučių. Tokie auksų žyrintys blizgučiai. Aha, šitie Aurelija netinka, žino, ką susiradai, nes jie yra su akrilu. Na taip, dar blizgučių. Čia irgi yra su auksu tokia. Turėtų tikti. Tie blizgučiai. Užteks tiek? Ant to nakštų. Čia yra Aurelijos special pagaidavimas. Su to pabelipnu sluoksne, aš ne. Galbūt su lipnu. Jeigu tik du nagus man darysi, tai gal nors galima. Taip kaip noriu. Nu gerai, gerai, nusileisiu. Taip kaip nori, nes du nagus darysi. Topas mūsų super glasku belipnu sluoksne. Sulipnių. O yra sulipnių sluoksnių, atsiprašau. Stabilus, ypatingai stabilus. Jeigu reikia jūsų klientėms stabilumo, jeigu jūsų klientas nori išeiti ir pareiti su tokiu vaizdu, kaip išėjo, taip ir pareiti, ar ne, kad nebūtų susibraižęs ir visa kita, tai reikia rinktis to pasulipnių sluoksnių. Nu. Pramaišėm, tik bijau, kad nebūtų teptuks užsiteršęs su kokia spalva, bet lyg tai atrodo, kad ne. Ir tepsam. Aš žinoma, Australiją dainuoja mumi jaus. Užteks tau to, ką blizgėsiu. Aš tai aišku rinkčiaus geriau įtrinimą. Man gražiau atrodo. Nesibandžius įtrinimą? Perl efektą, ne? Labai perlas jausiu. Nu. Toksai ir prieš saulę labai atspindi taip gražiai šviesą. O čia tokia tept klept. Nesakyk, pas ką darys. Visi matė. Nenoriu aš tept klept daryti, man nepatinka. Taip. Kur tas mūsų topas? Top. Aš žiūrėjote Euroviziją, merginas. Turėjo savo favoritus. Aš tai už švedus sirgau. Taip. Ar oksi topas blizga? Blizga, žinokit, iš tikrųjų. Tikrai negalim skustis blizga. Ir klientam patinka. Negelsta nagai.
prancūzai išlieka balti su gloss coat akse. Tas tikrai išbandyta. Va, tampas baliknų sluoksnių ar ne šį tapu. Nu, labai maloniai tetasi. Tokia. Taip, jau greitai, kokią savaitę su trupučiuku ir atkeliaus topas paliplaus sluoksnė. Tai tikrai siūlau išbandyti. Tikrai siūlau išbandyti. Labai maloniai tepasi, nėra toksai tirštos tokios konsistencijos. Jisai toksai per viduriuką ir taip taupiai naudojasi iš tikrųjų. Taupiai naudojasi, tikrai nenusijoja greitai. Aišku, vėl priklauso, ką mūsų klientas daro. Jeigu mūsų klientas ar ne yra daugiau dirbantis asmuo ten ir nu, tai faktas, kad tos rankos vis tiek kažkiek pasimatys ant tų rankų, kad dirbantis asmuo yra daugiau. O. Nu va, 60 sekundžių. Ant baltos dėjo su blizgučiu, nu nėra to efekto, nesimato, bet vat ant normalios spalvos, gerai vardiau, ne? Ant normalios spalvos, vat matosi iš karto koks blikas. Kaip puikiai blizga. Puikiai. Ir dar parodysiu tokį vieną dalyką. Susišlapinau servetėlę. Nuvaliau. Sausai pavalau. Ir joks blizgesys nenuėjo, matote? Joks blizgesys nenuėjo. Blizga. Ir viskas gerai. Tai va, merginos, gerai, šiandieną transliaciją baigiam, einam Aurelijai 8 likusių nagų tvarkyti. Ir aš jai bandysiu siūlyti tą baltą perdaryti, nes taip kažkaip tas blizgutis taip neišvaizdžiai atrodo. Žodžiu, pavyks man jai kalbinti, aš I hope so. Ne, jin čia visai linksi galvą kreipo, kad ne. Buvo malonu vėl susitikti su jumis, mielos klientės, laivę. Pasistengsim dažniau padaryti laivų, kai šilti yra orai, smagu pabendrauti, šiek tiek atitrūkti ar ne nuo darbų. Ir iki sekančių kartų išbandykit cover 1, cover 2, tikrai jūsų neapvils šie geliai. Ultra Bond Base, Pink Oxy dehidratatorių, Oxy lakikus, kur užtenka vieno sluoksnio. Viskas puikiai džiūna, jie yra pigmentuoti, juos reikia stengtis ploniau, matėt ar ne, jau aš ir tai nusivaliau teptuką, kad būtų lako visai nedaug, kada tepiau ir tai dar man paskui, kada užtepiau tą vieną sluoksnį, dar perteklių nuimiau. Nes ant tie gerai maskuoja, kad nereikia to perteklius palikti, ar ne, nes kaip pigmentuotas produktas visko gali būti, jeigu lempa šiek tiek jūsų pavargusi arba klientė netaip įkišo, tos pirštukus gali kad būti, kad neišdžiūti ar dar kažkas tokio. Tai va, viskas su ta gaidele, mes ir baigiam, dar kartą parodom, kaip tas topas žėri blizga, nuvalytas, netgi su klinceriu, nuvalytas su klinceriu, nusausintas ir jisai vis tiek žėri blizga, lygiai taip pačiai nebijo aliejuko, ar ne. Nes čia buvo, kad vienos kompanijos, aš kažkaip prisimenu, pati bandžiau, kad topą užtepė aliejuką ir viskas, viso gero visam blizgumui tam topo blizgumui, o su šituo tokių dalykų nėra. Tai galite laukti, sulaukti, įsigyti ir išbandyti ir tada lauksim jūsų atsiliepimų, nes jūsų atsiliepimai mums yra patys svarbiausi. Ačiū merginos, gerosim likusios dienos ir iki kitų kartų.